Taigi sveiki atvykę į visiškai neįlinį video. Pristatau Kukerin, G2 Max ir vienas greičiausių pagal savo kainą. Nors šalia mes turime griausmingą 5 litrų Mustangą, su kuriuo šiandien ir sustatysime. Gausim malkų, nu nežinau, o gal ir laimėsim, pamatysim. Pirma, iš pakuokime, pajauskime mes jį pilnai mieste. Pasakysiu savo nuomonę, ar apsimoka pirkti ar ne. Dar galiausia dragas. Kukerin, prieš pirkdamas tik neapsirik. Ko labiausia bijau, kad kaip ta kokybė, nes už tokią kainą, aš sakyčiau, per pigiai. Ir dar hebrytė plus nuolaidų kodą turiu. Tai ką jau užsidirbo, kokias jie medžiagas naudoja, kad taip apigiai gamino paspirtukus. Pagal parametrus yra vienas pigiausių paspirtukų ever. Oi, smarvė, smarvė, tai kaip už tokią kainą iš tikrųjų. Pirma, mes gauname instrukciją, gauname bibliją. Blemba rimtai čia bibliją, žiūrėkit. Jaunojo mechaniko įrankis užsuk, prisuk. Turime pompą, kroviklis. Wow, čia kraniukai, nepataupyta pinigų. Aš sakau, kaip jūs uždirbat, man labai įdomu. Po paraliais, nežinau kaip pavadinti. Iš Lenkijos sandėlių atkeliau, tai labai greitai guši paspirtuką. Už tokią kainą tu dar kėdė man idėjai. Aš motociklą tai parduosiu. Na, pat instaliacija lengva ir greita. Pirma prisukime vairą, atsukdami svirtį, pakeliam rankiną ir prisukam. Tada šešikampio atsuktuvo atsukame 4 varžtus, lygiai įdėkime vairą, na ir dabar priverškime. Tada iš maišelio dar išsimkime 4 varžtelius, padėkime sėdinę stovą taip, kad susilygintų su skylėm, na ir prisukime tik aišku ne rankom, o atsuktuvu. Na ir išimkime pačią sėdinę. Ir štai agresyviai įsideda ir prisiveržia. Nu, hebrytė, dar palaukiu to Mustango drago, nes yra apie ką pakalbėti, geras oras, šnekėt norisi. Tai čia ne šiaip paspirtukas, yra vienas perkamiausių paspirtukų apskritai. Ir šiandieną pamdysim išsiaiškinti, kodėl jį visi perka. Tai išsiaiškinsim tokius dalykus kaip baterija, galingas motoras, apsauga, išskirtinis ekraniukas, padangos, pakaba. Nu ką, važiuojam. Ui. Čia nenuvirtau. Na ir kai visada paspirtukų kompanijos mėgsta pamiluot kai ką, o tai yra dažniausiai nuvažiuojimas atstumas, tai bekalbant ir važiuojant tikrinsime ir nuvažiuojimą pilnai visą, pilna baterija pakrūta atstumą. Faina, visi išėjo į lauką, nu tai yra seniorai, nes Alytus yra vaikų ir seniorų miestas. Na ir hebrai, surinksime 500 laikų, būtinai padarysiu kitą video, kai pravežu senelius su Mustangu, nesusijęs paspirtukais, bet sugau tokią idėją. Tai vat atvykau į parką, na ir jei pirksite, visi turiu parodyti, kaip jungti šį aparatą, nes ne taip paprasta kaip ir kie virš 800 eurų paspirtuką, o prasideda visokios nesąmonės. O tos nesąmonės tai yra su štais rakteliais, nu čia mandravonė prasideda, nu realiai, bet viskas paprastai, tai yra degimas. Pasukame ratuką, spaudžiame šį mygtuką, palaikome kelias sekundės ir tada prašau. Viskas, paprastai va taip įsijungia gazo rankinėlė, o stabdžiai tai yra 2 diskiniai stabdžiai, tai stabdo labai gerai. Priekinis stabdis ir galinis stabdis. Ir aišku, ant ekrano čia rodo visokius stebuklus, užspaudi viską, čia tave informuoja, koks režimas, kiek nuvažiuota ir kiek baterijos. Kalniukai, varome testuoti. Vis netyčia pasispaudžia šitas va ir išgazinu žmonės testas iš vietos. Aik, jo, be šansų. Įkalnės testas. Easy. Net neįsigreitinus, visai užvažiuoja. Šiaip ką galiu pasakyti, kad nelabai ši pritampa to malytojai. Čia realiai mano metų žmonių nelabai yra. Arba seniorai, arba vaikai. Tai nežinau, ką aš čia darau iš tikrųjų. Galingas motoras. 1000 W variklis su 2 šilumos išsklaidimo funkcija. Užtikrina didelę galią ir leidžia pasiekti iki 55 km per valandą. Bei 30 laipsnių didžiausią pakelimo kampą, o tai užtikrina galingą, jaudinantį bei patvarų važiavimą. Ir kaip gamintojas sako, 30 laipsnių įkalnė užvažiuojat. Čia tokia įkalnė jo, 30 laipsnių, sakyčiau, jo ir yra. Tai šitas tikrai pasitvirtino ir įsigazuoja iki 55 km per valandą. Tai dabar matau tą baisų kalną, ne šitą baisų kalną, bet matau va tą baisų kalną. Pabandysime išvystyti tą top speedą ir bandysim neusimušti. Persižegnojam ir varom. Jungiam trečią režimą ir gazas. Atrodo labai baugiai, o ne. Aš pamiršau, kad čia toks kelias. Čia ne tas kalnas, apie kurį įsivaizdavau. Nu jo, čia būtų trauma, čia pralėktam 5. Neliktų ne tik dantų, bet ir nieko neliktų. Nėra to blokas, neišeitų gera, tai top speedo mes negalime išbandyti, bet mes galime išbandyti, kai veikia šita pakaba. Toks kelias geriausiai tinka. Pažiūrėsim, ar švelniai pravažiuosim, ar nelabai.
Gerai, biškį prisivaidinau, bet iš tikrųjų nebuvo tai blogai. Lemon, tokių kelių gali važiuoti, tokių nėra daug ir ačiū Dievui. Nu jau ne paspirtukas, bet dar ne mašina. Gerai, dabar top speedas, 5. Nu, žiūri, meluojat ar ne. A, gazuojasi švelniai, bet man patinka. Lembo posūkis, mačiau buvo 50. Čia dabar turėtų būti sunkiai, hebra. Kem 8, o 50. Na, kaip ir sakiau, kem 1 kažkur pasieksim. Pokalnė, pažiūrėsim, kaip dabar įsigazuosim. Ne, niekai. Ir dar vabalas į burną įskrido. Na, iš tikrųjų, šitas kelias tai kaip šaltas salus. Sukaisti, atvarai mišką ir tokiu gaiveliu vėliu pravažiuoji. Ir aš nežinau, ar aš pasenau, aš važiuoju ant pirmo režimo. Ir sau fainiai, taip ramiai, nelėkt, nelėkiu niekur, o taip sau ramiai važiuoju. Nežinau, ar tai pasenėjimo bruožas, tikiuosi ne. Na, 5 km per valandą kaip ir nepaiko pasiekti, bet ten 52 buvo, 51, nu tai kaip galima ir užskaityti. Na, tas high climbas tai Lietuvoje nelabai aktualu, nes pas mus visur depresuotos lygumos, bet 30 laipsnių tikrai manau pasiekti. Matėte net ant rampos, kur net yra daugiau nei 30 laipsnių, galima laisvai net užvažiuoti, net nepilnai neįsigazavo ten ant kelių kilometrų per valandą. Tai tas tikrai sukelia šoką, nes motoras yra vienas, o važiuoja toks jausmas lyg su dviejais motorais. Na, aktualiausia tema tai yra baterija. Tai yra gan tikrai didžiulė baterija, kuri gali nuvažiuoti pagal gamintoje 80 km. Tai yra pilnai pakrautas, geriausios sąlygos. Nu, mamytės ir tėveliai. Na, užsiprašė, ne jau paspirtuko aš to. Nesijaudinkit, nes turiu aš ir jum temą. Tai yra apsauga, šio paspirtuko apsauga. Nu, kad nežėtų pautų, iš karto pasakau, kad tai yra sukurta su dvigubais diskiniais stabdžiais. Pademonstruojam. Ir dabar visų gazų stabdysiu. 20 km per valandą, 25 km per valandą ir va. Tik tai asfaltas biškį parūko, nu aš vapšiai cielas. Matau, jūs dar dvejojate, ne, aš dar vieną kartą pralėksiu ant greičiau. 20... 30, 35, beveik 40, va, linijos neturiu, bet sukojam, 1, 2, 3, 4, 4 geri žingsniai, tai jūsų net Opelis tiek negali stabdyti, apie ką mes kalbam. Trumpam išjungiu lauko šviesą, apšvietimas, viena lemputė, antra lempa, trečia, ketvirta, penkta, šešta, ar kaip sakiau, ne automobilis, bet ir ne paspirtukas, rodo posūkius, reiškia, įjungi posūkių lemputę, tai čia žiba ir tenai, kosmosas, kosmoselis, grįžkime atgal. Prisikalbėjo kompanija, sako, čia su bariko padangos, visureigių, offroadas, čia totalus, 10 colių padangos, nužiūrim. Aleka tikrai važiuoja. Jo, nes realiai padangos, sakėn, Varla Pro, tas kur brangus paspirtukas, kurį testavau. Jisai lygiai panašiai važiavo, taip ir šitas, va, su barikas viename. Va, purus mėlis apčia, va. Aha, kasasi, čia jau kasasi. Ai. Jo. Ir dabar vėl galim spausti. Tai va, biškelį pofraudinom. Tai dabar truputį daugiau pavažinėsim. Noriu apsiprast, mažiau kalbėt, daugiau pajaus, koks tai yra paspirtuko charakteris. Na ir tada varysim už miesto, tada atvarysim į miestą, ar tada mieste pabaigsime, papasakosiu viską, ką žinau apie šį paspirtuką ir kaip gamintojas ką pasako. Dabar čiltaimas ir podai jungti, važiuojam. Ai, pala kuprinė. Ai, palagi kamera dar. Nu, čia labiau suvaidinta buvo, bet šiaip dažnai tai būna. Nužėm 15 km, nežinau, ir matosi. Baterijos maždaug daug maž yra 75%. Labai bijau, bet nepavyks nuvažiuoti 80 km. Ant pirmo režimo gal nuvažiuočiau. Mano spėjimas, manau, nuvažiuosime apie 40 km. Aš važiavau dar toliau iš miesto, nes kažkoks naujas kelias, net asfalto kvapas dar niuchina. Tikiuosi grįšim namo, nes labai fainas asfaltas. Nu jo, jeigu aibę privažiuoji, žinai, kad jau tu kažkur toli esi. Varėme 25 km, tai jau pusė, ko aš įsivaizdavau. Ir likė baterijos daugiau nei pusėje. Man sužavėjo trys dalykai, tai yra pakaba, padangos ir sėdynė. Yra gan stiprios amortizacijos tiek priekyje, tiek ir gale. Važiuojant per tuos dubėtus kelius, numatėte ten. Ne tik per žvirkelį, bet net ir per tuos kelius, kur akmenukais išbarstyta, kur ten tikrai jau neįmanoma kartais važiuoti, kai būna viena amortizacija. Na, bet kai yra dvi amortizacijos, tai žiūrės, ta prasme, aš ten pavaidinau, kad ten blogai pravažiau, bet iš tikrųjų žiauriai patogiai išvažiavau. Tai tikrai užtikrina sklandų ir patogų važiavimą.
važiavimą su šiuo žvėriuku. 10 colių visureigių padangos yra atsparios nusidėvėjimui ir smūgiams, bei tikrai prisaiko prie bet kokių reliefų, suteikia jums patogumą važiuoti. Kaip ir sakau, pirki paspirtuką, bet ir mieste su juo gali važiuoti, kur dabar esame mieste, bet kartu galima išvažiuoti ir kažkur užmiestį. Tikrai kaimuose dažnai, kas gyvenate ir ten žvyrkelių būna, na tai tikrai šitas paspirtukas tą turi. Na ir galiausia, dėl ko aš žiauriai hypinu už tą paspirtuką, kad nu tokia kaina papigiai ir 800 eurų dar plus nuolaidos kodas 800 eurų. Net atsiųsdavo paspirtukų už 1000 eurų vertės ir tai ten nepridėdavo, ten pridėdavo kokią grandinę, bet kažko rimto, ar kas svarbiausia, nu yra patogi, nu ta prasme, nežinau net kaip parodyti, kad patogi, pala, nežinau ar suprasit, bet va, patogumas jos, nežinau net kaip paaiškinti. Ir mažai dideliai subiniai prilips. Ir dar kas susėdynė labai gerai, tai kad nuvažiavome 25 km, nesijaučia lyg pavartų, ta prasme, aš visą laiką sėdėjau, buvo vieną kartą tik atsistojau, netgi buvo ir dviračių, atsistoji, prilimpa taip kažkaip, atrodo net sulys, nu, patogiausia sėdynė, netgi lyginant su dviračiais, patogiausia sėdynė. Kaip mano, tiktų tokia šukena? Vėjas yra mano plaukų stilistas naujas. Nuvažiavome 27 km ir baterija vis dar pusė. Kaip stovi, taip ir stovi tas pusė baterijos. Bet jau grįžtų atgal dėl viso pikto. Pagrinde visą laiką su antru režimu važinėjau. Antras režimas važiuoja iki 3-5, nu tai kaip miesto paspirtukai, tai visai gerai. Užmiestį užmečiu, nu tai čia tas pats, kas ir su mašinom. Tu užmiestį važiuoji greičiau, o mieste lėčiau, nes vis tiek šalmo neturiu, tai pradėjau rūpinti savim, ką šį darysiu. Čia užlipau, nešiu labai fainą. O, tai ką, hebra, važiuojam namo ir šiaip dar tas surinkimo kokybė. Nėra nebarška. Va tik čia kažkaip, tik tai diskas liečiasi su stabdymo sistema, toks, nu būna toks garsas, žinot, jisai nestabdo, bet jisai daro tą čipimą, bet čia labai dažna problema visų tų kinietiškų produkcijų, kai, ai, bus gerai, žinai, ir visada tą vietą pamiršta, visada, didžiausia problema štų, galima laisvai pasireguliuoti. Nu ką, kol saulė nenusileido, einam užkurti Mustangą 5 litrų ir pažiūrėsime, ant kiek atsiliekam, o gal ir neatsiliksim už to žvėriuko. Variklį apšildėm, paspirtuko skydelį atlupam. Nežinau, ar tai bus logiškas video, kadangi žinot, kad elektra turi baisi gerą sukimo momentą. Ir visi net ir tie paprasti elektriniai paspirtukai, jie tiesiog varo, iš vietos jį varo. Aš manau, iš vietos mes apdėsim Mustangą, bet nu paskui gausim malkų. Pažiūrėsim, kaip iš tikrųjų yra. Ne, tai tu normal maudą pajungi, aš irgi normalų pajungiau, nes paspirtukas normalus, jis nėra sportinis. Tau normalų, dabar normalas yra. Nu tai galim pradėti. 1000 vatų, 313 kW. Man atrodo, vatai kaip kilovatai yra šansų apdėti. Nu gerai, 3, 2, 1. Man atrodo, laimėjau. Jo, nespėjau pasivyti, žodžiu, žiauriai lekia gerai. Pirmas dublis buvo, kad pagailėjo manęs vairuotojas. Tai dar padarysime taip, kad dabar jis paus visą gazą ir pažiūrėsime, kiek mes atsiliekam, nes jis iš vietos jisai važiuoja, paskui tik nevažiuoja. Tai pažiūrėsime, kiek tas sukimo momentas yra iš vietos ir labai atsiliekam nuo šių laikinio 5 litrų Mustango. Gerai, aš bandysiu pasispirt, biškį pačytinti. Gerai, 3, 2, 1. Okay. Nu matot, padarėm eksperimentą. Yra šių laikinių paspirtukų, kur tikrai labai gerai gazuojasi. Tai yra budget friendly paspirtukas ir tai dabar tikrai labai laukiu kompanijos, kur atsiųstų man paspirtuką ir apdėtų tą baltą Mustangą. Arba jūs parašykit hebrytį komentarus, o aš karočią varau šį kartą kaip loseris, nu ir iki. Na ir tu nori vairuoti sportinę mašiną, pasiek Gintarą Pociūną Instagram ir YouTube'ai ir jis tau padės su finansiniu gyvenimu. Tai vat gavo malkų nuliūdę. Šiaip ant prikolo, žinot, taput suprato, kad ten prikolo, ne? Nu, baigiant prikolus, mano išvadas iš vadėlės. Ta prasme, kodėl mes perkame elektrinį paspirtuką? Kad jis ne tik valintų, ne, ten ne kaimo lygis, mes tokių neapžiūrinėjom paspirtukų, kur ten lekia 100, o kas ten sudėta, kaip jis ten apsauga, nafika, ne? Mes perkame dėl apsaugos. Apsauga čia viskas yra, tik tai ABS-o nėra vienintelis minusas. Apsauga konkrečiai spindi, žvilga čia kažkuo. Nu ir aišku ir baterija, nu tai baterija matote tiek naužiame, tai kaip ir normaliai naužiame visi, nes mano režimas. Visada gamintojas parašys daug, o aš su savo režimu durneliojimais tokių kilometrų aš niekada nenusuku, bet esat vaikas gali suksit. Arba senioras. Jaučiasi, kad nėra to antro motoro, dar vienas minusas, nes nu įsibėgėjimas jo toks sukimo momentas nėra greitas, tai va dar norėjosi to antro motoro.
motoro, bet va todėl mes mokame mažus pinigus ir tai atrodo labai daug išpildė lūkesčių, ko aš tikrai nesitikėjau. Hebrytė, aš tikrai esu daug apžiūrėjęs paspirtukų, aš galiu drąsiai sakyti, kad pakaba jaučiasi taip, kaip virš 1000 perkant tokį aparatą. Tikrai jaučiasi komfortiškai, kokybiškai. Sakau, didžiausias minusas sukimo momentas. Antras motoras, aš už jį sumokėčiau 1000 eurų, jei dėtų tą motorą dar papildomai už 200 eurų, bet ir tai jau 200 eurų jau daug pinigų keičia kuro išeina. Tai va tokios mano išvados, nu aš kuriu savo elektrinį ir važiuoju toli toli. Mhm, arba ne, aš gali iškuravau. Ui!